kartą vykusi Kaziuko mugė buvo turtinga gražių mūsų tautodailininkų ir amato meistrų darbų, aidėjo skambiomis meno mėgėjų kolektyvų ir balsingiausių dainininkų dainomis, žavėjo šokiu ir muzika kitais įdomiais mugės renginiais. Atsisveikindami su jumis ir su 2014 metų Kaziuko muge, pirmiausia norime padėkoti tiems, kurie visada buvo, yra ir manytume bus svarbiausia šio gražaus, šimtametę tradiciją turinčio mūsų susibūrimo priežastis, talentingiausiams savo amato meistrams. Autoritetinga komisija susipažino su mugėje dalyvaujančių meistrų darbais ir nori juos apdovanoti. Bet pirmiausia, mugės rengėjas, ponas Vytenis Urba, norėtų apdovanoti ir gerbiamos komisijos narius. O ta gerbiamoji komisija buvo tokia. Lietuvos Respublikos kultūros ministerijos regionų kultūros skyriaus vedėja Irena Seliukaitė, Lietuvos liaudės kultūros centro etninės kultūros skyriaus papročių ir apeigų poskyrio vadovė Nijolė Marcinkevičienė. Prašom į sceną. Lietuvos tautodailininkų sąjungos Vilniaus bendrijos vadovė Ramutė Kraujalienė ir Vilniaus etninės kultūros centro vyriausioji koordinatorė Vilma Žukauskienė. Mėlėji, komisija atliko labai didelį darbą. Galite įsivaizduoti, 8 kilometrus ėjo nuo ryto iki vakaro, nes iš tikrųjų meistrų labai buvo gražių, labai įdomių kūrinių ir atrinkti pačius geriausius buvo nepaprastai sudėtinga. Taigi dabar apdovanojame pačius meistrus. Taigi... Sigita Milividienė už geriausią tradicinį tekstilės gaminį. Vilmai Keškutė ir Vitalijui Krivičiui už taiklų tradicijos interpretavimą. Algirdui Marčiui už tradiciškiausią gintaro dirbinį. Šarūnui Deveiniui už tradicinį mėsos gaminį. Vaivai Jundukaitei Kosieniai už tradiciškiausią Kaziuko mugės gaminį. Aivarui Stankevičiui už tradicinį duonos ir pirago gaminį. Sinkevičiui už kūrybiškiausią gaminį. Sauliui Lapickui už geriausią tradicinį medžio drožybos gaminį. Reginai ir Vytautui Mortaičiams už geriausią tradicinį keramikos gaminį. Sigitui
Sigitui Juknevičiui už geriausią tradicinį pintinį gaminį. Albertui Bartašui už geriausią tradicinį muzikos instrumentų gaminį. Odetai Bražėnai tai už geriausią tradicinį karpinių grafikos gaminį. Danutei Tikužėnai už geriausią tradicinį juvelyrinį gaminį. Ričardui Grekavičiui už geriausią kalvišką į gaminį. Na ir Renai bei Silvestrui Pamarnickiams už geriausias tradicinės verbas. Tai dar kartą sveikiname visus apdovanotuosius ir tikimės, kad ir ateinančiais metais jie mus džiugins ne tik savo, bet ir savo mokinių, jų tradicijų tesėjų darbais. O dabar 2014 metų Kaziuko smugės pabaigos žodį prašome tarti poną Vytenį Urbą. Labą dieną. Tikrai visų pirma norėčiau padėkoti mugės dalyviam, svečiam, atvykeliam, kurie apsilankė gausiai šiemetinę mugę. Gaila, aišku, kad šventės būna labai trumpos, tik tai 3 dienas. Girdėjom tokius komentarus, kad gal ir paliekam, gal ir lai būna taip, bet dėja šventė siūlau uždaryti ir, aišku, visiems linkiu gero pavasario, geros vasaros ir iki susitikimo kitais metais. Ačiū labai. O dabar žodis mugės kultūrės programos vadovai, Vilniaus etninės kultūros centro direktoriai, ponė Milda Ričkutė. Aš labai norėčiau padėkoti visiems, kurie šitai nuostabiai mugiai suteikė pena dušiai. Tai visiems muzikantams, visiems artistams, kolektyvams, kurie visas 3 dienas linksmino ir džiugino miestiečius ir juos svečius. Visiems be galo lenkiuosi ir tikiu, kad pasipildys daugiau vis naujais pramogų rengėjais ir per kitas Kaziuko mugės. Labai džiugu buvo matyti tikrai šitoj gatvėje, kad kas 3, kas 5 metrai žmonės muzikuoja, dainuoja ir visur kitur skambėjo muzika. Tai labai esu dėkinga ir iki sekančio Kaziuko. Taigi, mėlėjai, kartu su Vilniaus universiteto pučiamųjų orkestro oktava, kuriam vadovauja Albinas Kučinskas, sakome sudie 2014 metų Kaziuko mugiai ir iki pasimatymo 412 mugėje 2015-aisiais.
Ačiū maestro, čia tamstoms toks raštas garbingas kaziuko mūgės, o čia auksinai. Aš tikrai tikėjau.